Sveiki gyvi draugai, šiandien turim dar vieną Security Box epizodą ir šiandien ant stalo turiu dar vieną kamerą. Ir tai yra ne Easyvis, ne Hikvision, o visiškai naujo gamintojo ir tai yra Ubiquiti G5 Pro vaizdo stebėjimo kamera. Tai manau nieko nelaukiam ir pasižiūrim, ką įdomaus turim šito dėžutėje. Kaip matom, ant pačios dėžutės parašyta Unify, turim cloudo ženkliuką, kas mums iš karto sufleruoja, kad ši kamera ir visa Ubiquiti įranga veikia cloudo principu. Būtent mano šiandien turimas modelis yra 8 megapikselių bullet tipo kamera ir tai yra amerikiečių gamintojo kameros. Ne viena to, Unify gamina ne vien vaizdo stebėjimo kameras, jie turi praktiškai viską. Pradedant nuo tinklo įrangos, maršrutizatorių, prieigos taškų, komutatorių, įrašymo įrenginių, tinklo praplėtėjų, praėjimo kontrolių, vartų automatikų ir kitos tinklo įrangos, kurios beveik visą asortimentą mes jau turim savo sandėliuose ir galite įsigyti pas mus. Trumpai apie kamerą. Pagrindinis ir turbūt pats svarbiausias šių kamerų akcentas tai yra jų veikimų algoritmas. Kameros turi labai gerai išdirbtą programinę įrangą, kuri labai gerai atpažįsta žmonės bei automobilius. Pagal tai gali siųsti pranešimus, filtruoti nuo netikrų ir tikrų aliarmų. Ir kaip matom dėžėj, gaunam pačią kamerą. Gražiai išdėliota. Ir kaip matot, turim pačią kamerą, jos montavimo bazę. Gaunam net metalinę sąvaržą. Ir šiandien ant stalo neturiu, bet ši kamera turi į vidų tarp šių komponentų įsidedant į tokį papildomą priedėlį, kuris kamerai duoda papildomą LED pašvietimą, tai vadinamas G5 Pro Enhancer, kuris padidina kameros AR matymą iki 40 metrų, nes kamera įprastai tamsoje filmuoja 25 metrus ir turi papildomą mano minėtą net 600 lumenų LED apšvietimą. Tai va, viskas labai patogu, nes jis įsijungia tarp šių komponentų ir nieko nereikia modifikuoti, viskas yra paruošta naudojimui. Pakalbam apie kamerą. Ji turi net 8 megapikselių sensorių, kuris leidžia šiai kamerai fiksuoti vaizdo įrašus net 4K raiška. Priekinėje daly turim šviesos sensorių, turim mikrofoną ir didelį lęšį. Ir turim 2 naktinio pašvietimo LEDus. Na ir galinėje daly turim po E jungtį, turim reset mygtuką ir po šitų mažų dangtelių turim Type C jungtį, kuri yra skirta mano anksčiau minėtam papildomam komponentui prijungti. Kamerai nereikia papildomos bazės, jie jau gaunam kartu su kamera, tai va turim tokį 2 dalių daiktą, kurį galima montuoti arba prie stulpo, arba prie sienos ir prie visos šitos primontuotos bazės tiesiog prisukam pačią kamerą ir viskas. Kameros poziciją galim keisti atleidę tą patį varžtą, ją galim sukiot taip, kaip mums patogu ir lygiai taip pat šį varžtą priveržiam ir kamera tvirtai laikosi, niekur nenukrenta. Šitas dalykėlis yra skirtas kamerai priveršt ir atveršt, kad nereikėtų bandyti įkišti pirštų tarp kameros ir sienos. Tai yra pridėtas toksai patogus įrankis, su kuriuo galima visą tai padaryti. Jis tinka tiek šitam sriegui, tiek šitam. Na ir kaip jau supratot, pati kamera yra iš esmės tinklo kamera, jie nesideda jokios nei SIM kortelės, nei atminties kortelės. Signalas keliauja tiesiai į įrašymo įrenginį, kur visas jos fiksuojamas vaizdas ir yra įrašomas. Kamera vaizdą optiniu būdu gali priartinti iki 3 kartų. Žinoma, kad yra atspari vandeniui bei dulkėms ir yra pilnai tinkama naudoti mūsų lietuviškomis lauko sąlygomis. Pats kameros korpusas yra aliuminis, žinoma, Unify turi ir mobiliąją programėlę, todėl kamerų vaizdą galėsite peržiūrėti tiesiai mobiliajame telefone. Taigi tiek trumpai būtų apie šią Ubiquiti Unify G5 Pro vaizdo stebėjimo kameros naują sprendimą. Pačios kameros testuoti nebandysim, galiu pasakyti, kad jau turim keletą klientų, kurie jas įsigiję ir susinstaliavę ir jos veikia puikiai. Jeigu galbūt norėtumėt pamatyti šių kamerų platesnes apžvalgas ir testus, būtinai palikit komentarą, tokią apžvalgą pabandysim padaryti. Pagrindinės ir tikrai svarbios šių kamerų ir kitos tinklo įrangos funkcijos yra tos, kad visa Unify tinklo įranga tarpusavyje veikia labai sklandžiai, viskas automatiškai ir lengvai kelių mygtukų paspaudimu yra pridedama prie cloudo, tai instaliavimas bei konfigūravimas yra
super patogus ir labai paprastas. Norėdami sužinoti plačiau apie Unify produktus, tą padaryti galit susisiekę tiesiogiai su šios prekių grupės vadybininku. Jo kontaktus paliksiu šio video aprašyme. Na, o jei manot, kad ši apžvalga buvo bent kažkiek naudinga, nepamirškite uždėti pirštą į viršų, užsiprenumeruoti kanalą ir įsijungti varpelį, tokiu būdu nepraleisit naujų prekių pristatymų. Visas šias ir kitas Unify prekes jau galite įsigyti pas mus. Beveik viską, kaip ir minėjau, turim sandėlyje ir esam pasiruošę siūsti sekančią darbo dieną, arba žinoma, kiekvieną prekę galite atsimti pas mus Kaune, Vilniuje, Šiauliuose ar Klaipėdoje. Taigi šiam trumpam produkto pristatymui manau tiek. Ačiū, kad žiūrėjot ir pasimatom kitose apžvalgose. Iki.